Šauk, grožia. Skanugi. Ach, tu cholera. I vėl, nu to įbytute. Ką šiandien džegaris nagis kant? Ai, to grožio. Ai. Ach, tavėne. Ot išdykė fanas. Taip, žiūrėm dar vieną. Toks jausams, kad turėtų ir šitą subendrauti su mum. Taip. O, užmatę. Na, šauk. Opa, ir turim. Opa. Tik. Kaip sakyt, pasiklydo mano veidas tamsoje. Ui. Kas čia per piktas? Gražuolas. Hop. Ui. Taip. Biški. Op. Na, užeikit, ledi. Oi. O tu jau gausi kolo greičiausiai kudutę kažko. Bet ilgutę. Whitefish. Kosmas. Va tas tai žvėris. Bele kaip. Pasižiūrėm, kaip jūs čia atrodat. Taip. Tuoj pirštinytė. Ir ištrauksim. Vis. Va čia buvo tavo. Tas nors paskutinis. Paskutinį. Va. Taip, nedaryk tą. Aš žinau, kad norės. Va. Gražuola. Super. Čiuk. Whitefishiuks. Nuo savačgyrą. Ir dabar einam greitai išoperuojam. Pacankę. Opa. Dėdė jau žino, kaip greitai čia neskausmingai palygint. Viską sutvarkyt. Tai tikiuosi, kaip butulino injekcijai moteriškiai. Opa. Taip. Ta ganatorė, einam pasižiūrėti. Opa. Va. 86. Super. Tai jau gražuola. Pažymėt. Va. Kur geriau begali būti. Super. Gražuola. Viskas, einam paleidinėti. Tamso grožio. O. Va. Ir dar šok kažką. Kuriam čia? Mum. Nenori dar taip greitai pasileist, va.
Tai ką, bičiuliai, kankinamės, kažkaip su tuo futbol biškel prasileidom. Stebuklą jokią nesigaunant kažkaip susižvejot. Einam pasižiūrėti, kaip čia dar šviesą kokio reikia praorganizuoti. Biškiau visai kaip direktorius atleido visą tvarko. Bet taip jau būna. Kaip sakyt, nieko nepapūs. Va, gal kažkokį švieselą. O. Va. Ir visai padori gausis. Visokie bandymai vėl su naujom kamerom, tai žinot, nėra lengvi procesai. Čia ant galvo šaunam kokio juostą. O, lietutis prasideda, gražiausiai bitutė pilkoji. Kur čia? Ta silkė, įkti kokia velnėta. O. Oi, ta velnė. Ai, kaik ta korta čia jau. Čia nikap aikta paistė, mum čia tuoj sulios. Įbytate. Kamerytė kabot. Visur kameros. Tai jau. Ten kartais visokiom velnystėm užsiiminėti. Nu, svarbu išgyventi. Opa. Taip, taip. Nu, mes į striukelį. Nieko čia lydytis. Nieka įspūdinga. Va, silkelą ir viskas. Dar vien prieš tai nusipurtė keli kibimai. Paleidinėjam, aišku. Toks jau tas gyvenimėlis. Ne visada viskas taip einas kaip norėtus. Einam toliau žvejoti. Ką? Viskas tik prasideda. Va. Visai graži lydekėla. Taip jau mato. Pasiutims visi jam. Einam ant liniuotės. Kok 90 bus, jeigu nedaugiau dar. Tylė, rame. 94. Super. Šaunam tagiuką grožiui. Dėti ant galvos ir paleidinėti. To mūsų grožį. Hop. Taip, taip. Pa. Viskas. Šoka gražuola į trasą. Mes tai, opa. Pažiūrėti, kur čia mūsų lydekna nėra. Va. Oi, nėra. Tuoj. Į masę įvarę. Va, kur? Bišpralė, va. Mūsų lydekėla. Super. Ne taip ir blogai, kaip tikėtas. Va. Tai bičiuliai ir gyvenam kančioj. Viskas. Varkom tinklus, einam toliau žvejoti.
Pamatę. Opa, ir turim. Opa. Nu va. Biški gražesnė. Tai biški inkaruokim grožį. Taip. Šūdas. Ne ką geresnė. Atrodo, į muscles nemažas. Tuoj. Cigel. Whitefish. Opa. Ai, tai chalera, ko tai čia sutaki. Nu nieko nesako. Gražiai gal. Oi. Jeigu ramiai ir greitai, tai ir aš greitai, grožio. Į tinklą nenoriu nedėti, nes aš žinau, kaip čia baigėsi jum. Oi. Na, viskas. O, čia su jum. Drumstai beleko. Taigi tuoj, paleisk. Velnio. Čia su tavim taip nieks nesižais. Oi. Va, ta gražuola. Kaip sakyti, whitefishiuks, klasiok. Naktinėjimą, kaip jau minėjo. Eisim pridėsim biškelį priliniuotis. Man atrodo toks ant žymėjimo variantas. Tai greitai pridės. Hop. Op, rami. O, 87. Super. Tai greitai dedam. Tagiuko. Žodžiu, super. 87 lydekėlą. Aišku, einam iš karto paleidinėti. Ir susižiūrėti visko, kad visi sveiki gražiai namučią skuostumėm. Opa. Einam tuoj pažiūrėti. O. Taip, liktai gerai visai. Čia. Va, mūsų nusileido. Grožis. O, viskas. Sveiki gyvi, išleisti namo. Tai va, dar pubišk vis
susigaudom. Bet jau taip nelengva reikia pripažinti. Einam užsirašyti visko, kaip sakyti, kad būtų viskas tvarkingai. Gerai, atsijungiam, einam toliau žvejoti. Nu. Pabaigtuvė, sakyt, tukt. Op. Ir taviuką. Šaunuola. Apa. Biškį pasikelkim. Oi. Kad tavęs čia nėr tik didelė, o jau lakstati jau belekai. Na. Gal argi ženklinam tą kantriobas. Kaip sakyti, beveik nelegal. Opa. O, tyli, besiūta. Opa. O čia ir gerai. Taip. Vėl stebuklingai whitefish. Aišku, juokauju, bet tikrai kosmos. Tie naujai 27 cm naktim beleko daro. Tiesiogiai tą žodžią prasme. Gerai, einam tyliai ramiai iškrapštyti grožiui. Iš dantų. Taip, kur kabliukai grožiui. Taigi ta čia duosis. Mato jau iš akyčių. Taip, vieno mato. O kits kažkur pastamsto. Gerai. Pastamsto. O dabar tu mums taip ramiai, o svarbiausia, bet cirkų. Mesgi draugiškai visi, kaip vien šeima. Ant liniuotės gražuolą pasilabysim su lietau. Opa! Hop. Jo, taip atrodė mažesnė truputėlį. Va. Visai graži. Vėl lydekėlą. Liuks. Dedam ant liniuotės. Ant liniuotės 90. Oi, tai gerula. Cigel. Kaip matot, tagiuks. Tai jeigu kas bičiuliai pagaunat su tokiais, tai vadinamas mūsų tagas, būkit geri, paskambykit man, arba Lašišos dienoraštis, tai tikrai yra matoms. Tuo aš šiandien fotografuoju tik tai, kad jos netimti. Op. Taip. Tai būsim labai dėkingi. Tikrai nemažas darbs daroms. Tai hop. Taip. Ir einam. Paleidimuką. Opa. Opa.
A, dėdoro. Dar galvoju, kad kažkaip žėjo. Iški pasižiūrėkim, kur mūsų... A, va. Op, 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 op. Va. Ir mes jau čia turim gražuolą, nunėrę, ramę. Viskas reiškia gerai. Kartais būn, kad net ir nuo paviršiaus nėra ta tokia nerima, sakykime, jinai daugiau, net nežinau kaip pasakyti, reikia laiką truputėlį atsigauti, sakykime, tai čia labai normalus dalykas yra. Ir nėra ko čia stresuoti, geriausia prilaikyti truputėlį ir tada jau, kaip sakyti, paleidinėti. Teisingiau jinai pati išeina iš mūsų rankų ir būn viskas super. Taigi, tuoj biškį parodom. Išpainėt gumą. Čia beveik sakyčia paskutinė gal ir įstatėmės jo. Tokia, ko dar norėjo pagauti. Šviesesnių laikų. Oi, kavelė kablė supinė. Aštrus velnė kaip. Opa. Va, kaip jau nekartą sakiau, Whitefish 27, nu belia kaip gerai dirb, žinokit, naktim. Dienai, aš taip skaito, vasaros laikų yra per didelis truputėlį, bet naktį jisai yra labai gerai pasiteisinant. Tai kas nebandėte, tikrai didžiausios rekomendacijos pabandyti. Mano nenusivilsit. O mes dar iki krantą biškį turim gabalą, tai jums dar pasižiūrėti, gal kas nors dar įpals. Nu. Šauk, grožio. Malačius. Inkariuko. Hop. Na, čia jau ne per didelą, bet mes, kaip sakyt, žmonės paprast. Ui. Taip. Tai mes pasidžiaugsim tą gražutį. Gerutė stipruola. Na. Ateisi šetaniai. Taip, vieno kabelį mato biškį, o kits grįžkė gerkliai. Jam ant pirštinėlę. Be jos čia jau gal cirkės neusiiminėsim. Kažkaip į trišakius nelenkis. Paryčias. Susileist. Nu, taip, vieno čia, matau, apsukam ratelį gražuolą. Oi, jūs. Užčiupras, taip, argi negali jį. Kad jum, karvelnė, tokias piktumą. Opa,
Jo, laikykis gražuola. Kaip matot, klasiok. Kaip bežiūrės, kaip bedarys. Vaitfišiuks ir tokiom, ir anokiom. Tuo išimam. Opa, opa. Nesinori sužalot. Opa. Viskas. Leidžiam kaip priklauso. Su daina. Tai ką, manau, laiks atsisveikėti. Saulutė dar nesiridan, bet jau greitai lys iš už kampą. Žvejį pasisekė, sakyčia, visai neblogai. 6 lydekaitės, kurios gavo tagus į nugarytį. Tai labai džiaugu. Neįpuola nieka tokia tikrai, kad jau taip pasimatuot galėtum. Pora buvo tik tokių jau kur mačio, sakykime, gražios, bet tik tiek. Ir viskas. Bet, kaip sakyt, visada malonu ir susimujuot, pasidžiaugti kaiminys. Tai žodžiu, pagrindas buvo žvejyb savažgyra, whitefish'as naktį iš tikrųjų nemeluos, praktiškai pas man šiuo metu tik tai tie masalai tai yra. Diena taip crazy fish'ą, ten monster shad'ą kokį, visokį tokį mažesnį, sakykime, kanibalčiko kokį mažesnį pamėto, bet dieną ir sunkiau virkiom, sakykime, galbūt taip, ypač jeigu štiliuks dar būn, tai iš viso nestebukals. Tai va. Pasistengs įdėti truputėlį šoninę, kokią vaizdą, kaip atrodo, būtent kaip kalbėjo, galbūt vieno kito kokį kadrelį iš laivo, bet iš laivo manau, kad čia visi prisižiūrėjo, niekam ten nebeįdomu yra, o su šoniniu, aš manau, bičiulė, ne vienam tikrai didžiausios rekomendacijos, pasimokėt juo naudotis ir manau, kad tikrai jum nustebios ją galimybės. Ir jau apie tai daug kartų esu kalbėjęs, kad šonins yra tikrai labai galingas pagalbininkas mum ir tikrai kodėl ją neišnaudoti, jeigu jisai padeda. Tai va, atkreipkite dėmesį į tokį dar vieno momento ir galbūt, kaip sakau, pravers jums patiems žvejybai kažkur, ką žino, jūsų žvejybose tiesiog. O dabar, bičiuliai, galvoju, kad atsisveikės, futbolo pasižiūrėjom, žuvų pagaudėm, gamtoj pabuvom, žmon pailsėję, dabar galim grįžti atgalios ir vėl džyrit per nervinį sistemą žmonai, kada išleis. Žodžiu, juokauja, aišku, viskas tvarkoj. Iš vieno uodegos, bičiulė. Iki sekančių kartų. Ir ačiū, kad žiūrėt. Labai ačiū. Iki.